Labadiena, šeštadienis, norėtųsi sakyti labas rytas, bet nefilmavau, nes atsikėlėme 8 ryto, nuėjome išsimaudyti į jūrą, išsimaudėme jūroje, grįžome ir pradėjome savo antros dienos kelionę po Kipro salą. Tai važiuojame į priešingą pusę nuo Limasolo saloje, apvažiuosime pro kitą pusę, vakare planuojam vėl važiuoti Nikosiją. Dabar stabtelėjome Vyninėje, tarp kalnų, labai gražioje vietoje, įsikūrusi yra Vyninė, vyksta čia ir degustacijos, galima padegustuoti vynus, 5 eurai kaina, jeigu kam įdomu. Tai 8 ar 10 pozicijų yra degustuojama, vyno muziejus, galima įsigyti taip pat vyno, kas mėgsta išsiskraidinimui ar tiesiog vartojimui apartamentuose, kuriuose gyvenate. Tai šiandienos planas yra apvažiuoti kitą salos dalimi, kitą salos pusę ir pakeliui bandysiu jums papasakoti, ką matom, kas geresnio. Šiandien važiuojame vakarinę Kipro pusę. Dabar esame miestelė Katapirgos, sustojame vietinėje knaipėje. Paskutinėme prieš Turkijos sieną, reiškia su šiauriniu Kipru, ir pasiėmėme pavalgyti vietiniai knaipiai. Dabar esame sotus, pavalgėme gyros patiekalo tradicinio graikiško. Jisai ir Kipre yra irgi tarp tradicinių patiekalų, o dabar atvažiavome pagerti kavos. Tai esame vietoje su vaizdu į jūrą, taip pat čia planuojame ir nusimaudyti prieš tolimesnę kelionę per kalnus į Nikosiją vėl. Pakeitėme veiksmų eiliškumą, iš pradžių nusimaudėme jūroje, dabar sėsime gerti kavos. Žinote tą posakį, gyventi yra gerai, o gyventi dar geriau. Tai va čia yra tas gyventi dar geriau. Tai tikrai saulė, jūra, puikus klimatas, ačiū Tomui, kuris pakvietė, aprodo puikiausias Kipro vietas. Ką tik pavakarieniavome vietinėje Užygoje. Jie save pozicionuoja kaip Čekoslovakų, bet iš tikrųjų ten įdėtas tik tai vienas lapas su tokiais patiekalais kaip guliašas, o visa kita šalia čia irgi kipriški patiekalai. Tai per visą tą laiką pravažiavome kalnais, labai nemažai laiko važiavome palei Kipro ir turkiško Kipro pasienį, matėme pusę, matėme įtvirtinimus likusius nuo konflikto, ugnies taškus, tikrai labai daug matėme. Įdomiausia, kad teko pravažiuoti per jų kalnų kurortą, tai pamatėm slidinėjimo trasų pradžias, pamatėme, kaip kipriečiai ilsisi mielai miškuose, pasistatę palapines su dideliu malonumu, su kemperiais. Tai, žodžiu, pas juos, kaip suprantam, laisvalaikio pasirinkimas yra pakankamai platus, nuo jūros gulėjimo pliaže iki kalnų ar leidimo laiko gamtoje. Tai beje, dar ką noriu pasakyti, važiuodami per šitos kalnus, pro kurortus, galiu pasakyti, kad jų kurortai, jų miesteliai tenai atrodo visiškai kaip šveicariški. Va čia šitos būna doniukus visokius čia viską. Jau 9 beveik vakaro, lankome miestelį Omodos. Jisai turi vienuolyną, kuriame įvyko reikšmingas įvykis, apie tai papasakosiu jums Tomas plačiau. O mes dar geriame sulčių, nes Tomas parodė gerą kavinukę, kur dirba toksai senukas, apskritai šeimos verslas ir kainos tai labai priimtinos. Senamiestis yra fantastinis, atstatytas, labai gražus, ir vyninės, ir tavernos, ir vienuolynas, ir apšvietimai, ir aplinka, tikrai lankytina vieta. Šita vieta, Omodos Švento kryžiaus vienuolynas ir bažnyčia, viena iš įspūdingiausių greičiausiai visame Kipre. Ir istorija tokia, kad vykstant Graikijos išsivadavimo karui iš Turkijos 1891 šitą štai visą vienuolyną, kur gyveno vienuoliai, graikų ortodoksų, turkų kariai išskerdė taikius vienuolius visiškai. Ir čia žmonės tiki, kad pildosi norai
yra viduj knygutė, galima užrašyti knygutėje savo pageidavimus. Ir man pačiam taip nutiko, mano viena dešinė akis prasčiau matė negu kairė. Ir mes su vaikais atėjom ir aš vaikų paprašiau, kad sūnus ir dukra užrašytų prašymą, kad mano pagerėtų regėjimas. Ir aš visai pamiršau. Po metų man taip išėjo, kad iškrito akies operacija dešinės ir visiškai atsistatė. Tai ir po metų vaikščiojom su vaikais ir aš tą prisiminiau, sakau, štai kokia istorija, net pamiršęs buvau. Čia va tenais vynogės, šitą leidžia žemyn, leidžiasi ir spaudžia. Tik aš vis galvodavau, kaip jas paduoda tas vynogės. 12 valanda, iš tikrųjų puikiai įsitikinau, kad kelionės po Kiprą, nors ir netrodo dideli atstumai, trunka pakankamai ilgai dėl mažo vidutinio greičio. Dar prisėdome prie jūros kavinėje suvalgyti po desertą ir judėsime namo miegoti, nes rytoj laukia dar viena pilna diena, kurią norėsime praleisti daugiau jau prie jūros. Papusryčiavę Pafoso krantinėje ir truputį pasidarė šiokį tokį darbinį susitikimą. Atvažiavome į mokamą jau dabar pliažą už miesto, kur jau turime smėlio paplūdimį. Du gultai su skėčiu 7,50, sėdmaišis 5 eurai papildomai. Tai kaip visai dienai, tai visai nebrangu. Praleidus visą dieną pliaže, atėjo vakaras ir aišku vakarienės metas. Tai atvykome į kavinę, kuri veikia nuo Anglijos dar okupacijos laikų. Yra autentiška, su kiprietišku maistu ir tai, ką dabar matote, neužilgo atsidurs mano skrandyje. Kodėl tą akcentuoju? Todėl, kad tokių vietų, kur va taip pakepa, yra išlikę iš tikrųjų jau labai nebedaug.